Sveiki, norėčiau jums papasakoti trumputę istoriją. Visai nesenai vienai jau nebejaunai poniai papasakojau, kad yra toks tinklalapis www.pinigukarta.lt. Ji niekuomet jo nebuvo varčiusi ir baisiausiai nustebo, atradusi jame patarimą, kaip teisingai išdoroti silkę. O paskui pagalvojo, jei yra tinklalapis, kuris moko teisingai išdoroti silkę, tai jis tikriausiai duoda ir teisingus patarimus, kaip taupyti pinigus. Taip beje ir atsitiko. Kadangi toji ponia yra mano žmona, tai aš tikiuosi, kad 2012 metais mes gyvensime truputį geriau, truputį taupiau ir galbūt truputį turtingiau. Viso šito jums ir linkiu 2012.